Labas bičiuliai, sveikinusi su jumis iš Saulėtos Ispanijos. Kaip mano draugas sako, praeitam video nepasisveikinai, nepasakai, kad esi iš Saulėtos Ispanijos dabar, tai netgi video nemontuosi. Tai... tai bičiuliai, siunčiu jums vėl visą šilumą, visą vitaminą D. Tiesiog vat, imkit ir kvepuokit, džiaukitės viso jums ko geriausio. O šiandien mes su jumis kalbam apie top 5 dalykus, kuriuos mes kartu su žmona padarėm prieš išvažiuojant gyventi į Ispaniją. Jeigu jums patinka šio video idėja, būtinai paspauskite jau čia ir dabar laiką ir būtinai pasidalinkite šio video su savo draugais, o mes žinot, ką darom? Teisingai. Pradedam. Dalykas numeris vienas, kurį mes padarėm prieš persikraustant gyventi į Ispaniją. Ne atostogauti, bet gyventi. Mes tiesiog, kada tai sugalvojom, mes pasakėm, okei, reikia šiek tiek laiko viską apmastyti. Sugalvojom viską vakare, nesiėmėm jokių veiksmų, niekam nepradėjom apie tai pasakot. Kaip sakoma, permėgavom su tą idėja. Neretai vakare atrodo idėja, wow, super! Ryte atsibundi, oh, wow, va čia tai buvo, oho, kokia nesąmonė, gerai, kad nieko nepradėjom. Kada mes permėgavom su tą idėją, sekantį rytą mes atsibūdom, paklausim vienos kito, kaip tu jauties dėl tos idėjos, ką tu galvoji, mes iš tikrųjų tai darom, mes krausimės gyventi į kitą šalį. Žmonės sako, taip, viskas ok. Tada mes inicijavom visus veiksmus. Taigi, pirmas dalykas, visada permėgaukit su savo nauja, įdomia idėja. Rytas tikrai protingesnis už vakarą. Antras dalykas, tai mes sutvarkėme savo sveikatas. Mes patikrinom dar kartą savo sveikatas. Kraujo tyrimai, nuėjom pas dentistą, padarėm burnos higieną, išsivalėm nuo akmenų, pasižiūrėjom ar nėra kažkokių skilučių. Padarėm, kaip sakoma, techninę apžiūrą, kaip automobilio, tik tai savo kūnų. Sau ir sūnų viską padarėm, nes būtų kvaila važiuoti į kitą šalį gyventi, jeigu jau turim kažkokių tai negalavimų. Ačiū Dievui, mes tikrai rūpinamės savo sveikata ir viskas buvo tvarkoj, išsivalėm dantis nuo akmenų, viską padarėm, absoliučiai viskas yra tip top ir mes išvažiavom visiškai sveiki gyventi į Ispaniją. Rekomenduočiau kiekvienam iš jūsų, gyvenant Lietuvoje, gyvenant kitoje šalyje, besikraustant, nesikraustant, tiesiog eikite pas daktarus, pas gydytojus profilaktiškai. Neikit tada, kada jau... Jau viskas, šonas skauda, viskas, dabar eisiu. Ne, eikite pas daktarus tiesiog profilaktiškai, bent jau kartą metus. Nupriduokit jūs to kraujo, pasižiūrėkit, kiek pas jūs tenais geležies, kiek pas jūs tenais mineralų, kiek pas jūs tenais visko. Jums daktaras pasakys, klausyk, gal tu į dietą šiek tiek daugiau gali vandens tiesiog paprasto įdėti, integruoti, nes pas tave labai tirštas, pavyzdžiui, kraujas. Aha, viskas aišku, cool, viskas, super. Tas pats ir pas dantistą. Eikite pas odontologą, ne tada, kai skauda dantis, o kartą per metus. Išsivalykite dantis, padarykite higieną, paklauskite, sakykite, kokia būklė. Galbūt ten yra maža skylutė ir ją sutaisyti yra pigiau ir greičiau ir geriau ir netaip skausminga, negu laukti kelis metus, kada atsibūsit ryte, iškinius, ir tada eisit pas daktarą, nes jau blioka taip skauda, kad net galit netgi burnos atidaryti. Teisingai, taigi profilaktiškai visada sveikatinkitės. Trečias dalykas, be abejo, sutvarkymo automobilį. Mes važiavom štai čia savojo automobiliu, mes netgi atplaukėm keltų iki Tenerifės savojo automobiliu. Aš visada jų rūpinausi ir šį kartą tai vyko visiškai tos pats. Tech apžiūra pilna, tepalai, filtrai, oro filtrai, viskas absoliučiai. Geriausios padangos, viskas buvo sudėta, tip top. Aš pasakiau, kad patikrintų viską absoliučiai. Nuo pakabos iki variklio, iki dėžės, kompiuterio, elektronikos, visko, kad aš galėčiau nuvažiuoti kaip minimum 4000 km ir dar tenais sėkmingai važinėti. Tai yra trečias dalykas, jeigu turite transporto priemonę, rūpinkitės ją. Iš pradžių rūpinkitės savimi. Tai yra jūsų transporto priemonė, jūsų siela yra jūsų kūne. Jūs transportuojat savo sielą būtent šio kūno dėka. Tai juo rūpinkitės, po to jau rūpinkitės ir savo daiktais, tai yra automobiliu. Nes jisai jūs vežioja iš taško A į tašką B ir reikia saugiai, kad jisai tą darytų. O tam reikalinga gera priežiūra šitam jūsų automobiliui. Ketvirtas dalykas, kurį mes padarėm prieš persikraustant į Ispaniją, be abejo, mes negalėjom nugabenti visų štai čia daiktų į Ispaniją. Todėl mes labai padarėm didžiulį išpardavimą. Ir jūs matėt, kaip mes išpardavinėjom ir daiktus, ir drabužius, ir techniką, ir baldus, viską išsipardavėm. Kodėl? Nes tai buvo svarbu. Visų pirma, mes pinigų kažkiek gavom papildomai, kuriuos panaudojom čionais, o visų antra, tai
negi išmesti gerus daiktus. Tikrai antroji rinkoje, antrinė rinkoje, atsiprašau, galima parduoti daiktus ir gan kokybiškai, nes galbūt jums netinkamas daiktas yra reikalingas kitam žmogui. Parduokit. Facebook Marketplace yra neįtikėtinas dalykas ir aš ten parduodu labai daug įvairiausių dalykų už savo daiktų, man nereikalingų. iPhone'ai, dėklai, drabužiai, baldai, viskas, kas mums buvo nereikalinga, mes parduodam viską per Facebook Marketplace. Tai yra papildomi pinigai. Ypatingai tada, tai yra čia ir dabar, kada yra sudėtinga, atrodo finansiškai, patikėkit, apsižvalgykit, jūs namuose turite daug nereikalingų dalykų, bet kažkam jie yra reikalingi. Ok, šitas už 7 eurus, šitas už 13, šitas už 9, šitas už 11. Super, euras prie euro, centas prie centų ir žiūrėkit, jau susideda šimtukas vienas kitas papildomas. Super. Penktas, svarbiausias dalykas, kurį mes padarėm, tai mes suskaičiavom tiksliai centas į centą, kiek mes turim pinigų, kiek mes galim savo leisti buto nuomai. Viską apskaičiavom, supirkom visus bilietus, viską supirkom, bet finansiškai mes visą paveikslą turėjom prieš savasias akis. Ir kas dar svarbiausia, ką mes padarėm, tai mes dar labiau apsisaugojom. Bičiuliai, nuo 2016 metų, kada aš pradėjau savo pirmąjį papildų verslą, savo maisto papildų parduotuvę, kada atsidariau, aš jau po kelių mėnesių supratau, kad reikia save apsaugoti ir savo būsimą šeimą. Aš pasirašiau kaupimai ir gyvybės draudimą. Pasirašiau polisą ir pradėjau pamažu kaupti ir apsaugau save nuo traumų ir nuo įvairiausių kritinių ligų ir mirties atvejų. Be abejo, dabar, kai mes turim jau sūnų, mes su žmona pasvarstėm ir supratom, kad reikia padidinti įmokas, reikia žmonai padaryti atskirą polisą, kad jinai kauptų savo ir kad jinai apsaugotų save, jeigu ką. Aš kaupiu savo ir jeigu ką apsaugau kitus. Ir plus, kada gimė mūsų pirmagimis, 2019 metais, praėjo tik tai 2 mėnesiai, aš iš karto paskambinau savo brokeriui ir sakau, labas Vismantai, aš noriu, kad tu pas mane atvažiuotum, man reikia naujos sutarties. Sako, žinau, viskas, atlikiu pas tave. Ir mes iš karto, sūnus tik tai gimė, po 2 mėnesių, aš jam pradėjau kaupti pinigus ir apdraudžiu jo gyvybę. Tai yra itin svarbu. 2019 metais, kada mes buvom Alikantėj, vienas iš jūsų parašė mums žinutę, sako, Vadimai, žinau, kad tu dabar Alikantėj, davai susitiksim, aš mes čia gyvenam netulės. Ok, mes susipažinom, kelias valandas papietavom, gerai praleidom laiką ir tas žmogus paliko labai šiltą įspūdį. Praėjo 2 metai ir mes kada jau važiavom į Ispaniją, mes atvažiavom į Lioną, buvo vienas iš sustojimų Lione, Prancūzijoje. Ir aš galvoju, blemba, parašysiu aš tam žmogui. Nenoriu to žmogaus vardu minėti, nes, nežinau, galbūt šeima nenori, kad aš pasakočiau būtent šią istoriją ir minint jo vardą. Pavadinkim jį tiesiog Mindaugu. Aš galvoju, blemba, parašysiu Mindei, kad vat, būsim už kelių dienų Alikantėj arba tame priemiestėje, norėčiau susitikti, atliekti, pabendrauti, atsigerti kavos ir taip toliau. Ir įsijungiu kompą jau vakare, čia idėja man kilo ryte. Vakare atsidarau kompą, scrollinu Facebooką ir matau, kad jo žmona daro postą iš jo puslapį. Mindaugas mirė. Jaunas bičas, 32 metai, maždaug mano amžiaus, mirė. Nesmė nuo ko arba kaip mirė, bet mirė, žmogaus nebėra. Suprantat? Ir aš žinau jo istoriją. Jisai, jo žmona, turėjo 2 verslus. Jisai savai, labai vyriška, jinai savai, labai moteriška. 2 vaikai, mažamečiai vaikai, vienam iš vis turbūt metai, mirė. Ir man pirma mintis, blemba, ką jisai paliko savo šeimai. Aš labai tikiuosi, kad Mindaugas turėjo gyvybės draudimą, kad jisai turėjo pasirašęs polisą ir kad jo šeima finansiškai būtų apsaugota. Aš labai tuo tikiuosi. Bet aš taip pat žinau, kad jūs, daugelis iš jūsų, neturit poliso. Jūs nekaupiat pinigų, jūs niekur neinvestuojat, jūs nesat apsaugoję savo gyvybės. Ir kad ir kas nutiktų, neduok dievę, kaip sakoma, jūsų šeima bus tiesiog neapsaugota ir viskas. Aš asmeniškai nuo 2016 metų esu pasirašęs ir pats moku už savo polisą. Prieš tai 10 metų mano mama už mane mokėjo ir kada atėjo laikas nusimti pinigus ir sumokėti už mokslus, jinai tą padarė. Jinai kaupė 10 metų, nusimė pinigus, sumokėjo mano už mokslus. Aš supratau, kad tai veikia ir aš pradėjau kaupti savo. Dabar žmona kaupė savo ir apsaugo save ir mus, kaip mūsų visą šeimą. Ir dabar mes kartu su žmona kaupiam sūnui. Jisai labai jaunas, bet kai jam bus 18 metų, ten bus sukaupta labai nebloga suma, jisai galės išleisti savo mokslams arba bet kam. Galbūt idėja kažkokia tai verslo turės. Jisai galės paimti tuos pinigus, tai yra jo pinigai. Ir investuoti arba įdėti, sumokėti už tai, kas jam yra svarbu. Mums buvo svarbu išvažiuojant į Ispaniją suprasti, kad iš tikrųjų reikia apsisaugoti finansiškai. Finansai yra labai svarbu, nes vis dėlto mes su jumis, kad ir kiek kalbėtumėm apie sielas, bet mes su jumis gyvename materialiam pasauliu. Reikia būti ir dvasingam, ir finansiškai raštingam žmogui.
Savo brokeriu Vismantu aš smarkiai pasitikiu. Mes praeitą savaitę esam padarę su juo laivą ir jisai sutarė jūs visiškai nemokamai pakonsultuoti. Kiekvieną iš jūsų, kuris panorės, visiškai nemokamai, individualiai, akis į akį, konfidencialiai, pakonsultuos apie jūsų finansus, akis į akį, visiškai nemokamai. Jums nieko nereikės mokėti, nereikės jokių sutarčių pasirašinėti, nieko jums nebrauks. Vismantas Motiejūnas yra tas žmogus, kuris rūpinasi mano finansais ir kuris gali pasirūpinti ir jūsų finansais. Pagalvokit, gyvename labai keistais ir neprognozuojamais laikais. Nedaug dieve kažkas atsitiks jums arba jūsų sutuoktiniam. Kas tada? Kas pasirūpins jūsų šeima? Pagalvokit apie tai. Paspauskit nuorodą zizas.lt ir ten yra viršutinis mygtukas. Nemokama konsultacija su Vismantu Motiejūnu. Nemokama, akis į akį, konfidenciali, be jokių įsipareigojimų konsultacija apie jūsų finansus. Padarykit, bent jau pagalvokit. Pagalvokit apie jūsų ir jūsų šeimos ateitį. Su jumis buvo Vadimas Zizas, jeigu jums patiko šitas video, pasidalinkite juo su draugais. Tai yra itin svarbus dalykas.